Tai labas rytas, Aleksėjau. Labas rytas, Alfė. Aš tiek laukiau, kada jūs ateisite į mūsų studiją, jau 1,5 metų iš tikrųjų. Bet džiaugiuosi labai, kad dabar esate čia. Ir mūsų šios dienos tikslas, šio ryto tikslas, papasakoti, kaip namų sąlygomis pasigaminti būtent karštą sušį. Teisingai? Teisingai, vienas populiariausių sušių. Tikrai? Lietuvoje? Taip, taip. Na, nes aš norėjau paklausti, kokie dar patys populiariausi sušiai, kuriuos lietuviai labai labai mėgsta ir numeris 1, 2, 3 yra. Pirmas numeris turbūt būtų karšti sušiai, antras numeris, kur yra daugiau padažų. Ir trečias numeris tai klasika, tokias kaip Filadelfija, Kalifornija, nes vėlgi ten padažai, žuvytė ant viršaus, viskas paprasta. Ir kaina, taip, žinoma. Gerai, tai kad neužtruktume labai ilgai, pasakykite, kokių ingredientų su šiam reikės ir turbūt reikia apskritai pradėti nuo to, nuo pagrindo, pasiruošti, kad jį susukti taisyklingai, taip? Taip, sušis prasideda ne nuo ingredientų, o nuo to, kaip mes juos darysime. Tai, kad pasigaminti sušį, mums būtinai reikės kilimėlio, aštraus peilio ir tą kilimėlį reikia būtinai paruošti darbui. Tai nuo to turbūt ir pradėsime, kad pasiruošim kilimėlį. Taigi, iš bambuko pagamintas kilimėlis. Taip, čia, kad suformuoti mums sušį prireiks būtinai kilimėlio ir reikės maistinės plėvelės. Taip. Paprasčiausios maistinės plėvelės, su kuria mes turėsim apviniuoti mūsų kilimėlį. Nereikia daug. Nes tam, kad jį neištepti, ne? Ir kad nepriliktų. Ne tai, kad neištepti, nes tarp tų bambukinių lazdelių sulenda ryžiai. Aha. Ir visur namie viską ištepliuojam. Ir nesigauna mums suformuoti mūsų to ritinėlį, nes viskas prilimpa ir lūšta mums bandant suformuoti mūsų sušį ritinėlį. Tai va, tiek užtenka pilnai. Tada reikės vinilinių pirštinių. Čia irgi vienas iš būdų, kaip sutaupyti laiko ir švaros virtuvėje, nes be pirštinių pas mus viskas limpa. Ryžiai yra lipnus. Jie limpa prie rankų, limpa visur, po to visos virtuvė yra ryžiuose ir mes galvojam, kaip tai viską išvalyti. Viskas, mūsų kilimėlis paruoštas. A, jūs truputį prisilieti prie lašišos, kad truputį riebalo gautų, taip? Šiek tiek prie žuvies galima panaudoti kažką riebaus majonezą, kažkokio aliejuko šiek tiek. Gerai, tai aišku, be ryžių mes niekaip nepavyks, bet apie ryžius gal turėtume papasakoti, kaip taisyklingai juos įsivirti. Ryžius, jeigu yra galimybė, geriausiai nusipirkti puodą. Taip, ryžių virimui. Dabar yra visokiausių mažyčių. Tai tikrai yra nėra brangus. Taip, visiškai, ten iki 20 eurų galima įsitepti. Taip. O jeigu tiesiog puodę ir gailim tam puodukui, tai ryžius plauname ir paliekame kokius 3-4 kaltus, kad visas tas ryžių krahmolas, tas, kur nusibrūžinta, pasišalintų. 3-4 kartus plaunam šaltam vandenį, tada paliekam ryžiukų šiek tiek pailsėt nukošiam ir paliekam kokiam 10 minučių. Pamatysite, jie tokie iš karto šiek tiek baltesni pasidaro. Ir tada, jeigu verdam ten 300 gramų ryžių, tai 350 vandens ant didelės ugnies užkaitinam ir paprastai 15 minučių paverdam ir paliekam, tegul jie brinksta ant mažos ugnelės ir kaip matom, kad paruošti ryžiai, tada... Bet nedengiam puodo, ar dengiam puodo? Nedengiam puodo. Gerai, išvyrė tie ryžiai ir tada ką juos reikia dėti? Ryžių actą. Čia būtiniausias dalykas, su kuriuo mes pagardinam savo ryžius ir suteikiam jiems lipnumo. Kiek čia yra ryžių? Kilogramas? Čia koks kilogramas yra. Mhm. Tai kiek čia acto reikėtų dėti tada? Ar vėlgi čia skonio kiekvienas šefas, kiekvienas būtent restoranas turi savo proporciją? Priklauso, jo, proporcijos yra daugmaž pagal skonį. Jeigu mes norim rūkščiau, tai actą negardinam jokių cukrų, nieko, tiesiog įpilam acto ir maišom, kol ryžiai sugers į save tą actą. Jeigu norim kažką pasaldint, kad būtų lipnesni ryžiai, tai į actą dar ištirpdinam, jeigu, pavyzdžiui, 100 gramų acto, tai kokius 30 gramų cukraus. Jo, tada bus... Lietuviai mėgsta truputį saldesnį. Šiek tiek saldžiau, šiek tiek suriau. Okay. Tai va,
Taip. Ir tada jie turi būti atšalę, ar turi būti truputį šilti? Sumaišom ryžius ir maišom juos, kol jie atvėsta ir mes jau jausim maišydami, kad ryžiai pradeda veltis. Jie yra birus, bet to pačiu ir velėsi tarpusavį. Tai vat tokios konsistencijos ryžius, kai mes pasiekėm, tada paliekam 20 minučių, jie šiek tiek atvėsta ir viskas. Mes jau galim gaminti sausušius. Sekantis etapas turbūt nori lapai. Svarbiausia žmonėm, nedarykite klaidos, neatidarykite pakelį ir nelaikykite atidarytam pakelį, nes nori lapai bus minkšti. Mums būtinai reikia traškių nori lapų, nes jie tada yra skaniausi. Jie turi būti traškus. Paimam nori lapą ir mažas patarimas, gabaliuką atpjaukit ir padėkit. Po to galėsite iš jo pasigaminti dar vieną japonų tradiciją, kuri vadinasi gunkanas. Jau intriguojat. Nes daug lieka likučių. Aha. Pavyzdžiui, gaminam sushi. Okay, jis tiesiog per ilgas būna, taip? O kodėl ne tai, kad gaminam? Per ilgas. Okay. Pavyzdžiui, čia taip taupimo sumetimais mes palaukit, gaunam gabaliuką. Aš taip jūs tiek, ką paėmėt ryžius ir jau visi ryžiai, ta prasme, guli išdėlioti. Išdėlioti ir nesuspausti. Ir jau 14 metai. 14 metai? Taip. Wow. Tai va. Jeigu mes... Mes nežinot, kaip fokusininkas būna. Opa! Jeigu mes sudedam ryžius, mes turim matyti ryžius atskirai. Taip. Vat visur yra ryžiukai. Aha. Bet jeigu mes matom ryžius, kad jie yra visi suspausti ir jau nematom pačio ryžiuko, tai jau yra blogai. Tai jau yra kaip... Neturi būti kaip balta mišrainė. Taip, kur tam... sako jau myrės ryžius, myrės, jeigu jis yra suspaustas. Nes tai atrodytų, kad ne, turėtų būti taip suspaustas, nes kitaip nesusisuks. Visi vat ir nori viskas suspausti ir padaryti. Labai lengvai, elegantiškai. Na? Taip, šitie sušiai... kom dar yra geri daryti namie, nes labai lengva jos pasigaminti, nes ryžiai nekrenta iš jų. Visi bando padaryti tos atvirkštinis, kad būtų ryžiai iš viršaus. Ir sunkiai sekasi, nes vat ryžiukai tada pabyra, krenta ir tas suteikia daug nemalonumų virtui. Tada Filadelfijos kremas. Filadelfijos kremas. Labai standartiškai viskas. O kaip jūs galvojat, kodėl lietuviai mėgsta karštus sušius, keptus? Dėl to, kad pas mus apskritai labai dažnai būna šaltas tas sezonas ir mes įpratę valgyti karštesnius patiekalus. Virtuvė turbūt tokia jo, nes tikrai keptų patiekalų pas mus daugiau yra negu šaltų. Tai ir tikriausiai tas... Bet anksčiau jų iš vis nebuvo, a ne? Atėjo nebuvo. Kai, čia kokią madą prieš jau... kiek čia metų? Nu... Pastarosius kokius gal keturius, jau ne? Tokia pagrindinė mada, kad... tik karštus ir viskas, tai jau jo, kažkur 5-6 metai. Šiaip jie iš karto buvo, bet nebuvo tokie populiarūs. Visiems atrodė daug aliejos ir taip toliau, bet taip, laikui bėgant. Agurkus stenkitės pjausti irgi smulkiau, nes agurkas jis šiaip yra kietas. Taip. Ir kai mes valgom sušius, viskas burnoje ištirps, o agurkas dažniausiai lieka. Visi kieti ingredientai turėtų būti susmulkinti. Tada daug maloniau valgyti, nes sušis ir yra, kai tu paimi visą tą gabaliuką į burną, valgai ir nieko tau nelieka, toj burnoje ten atskirai ten niekas nesikramta. Turi viskas kartu susikramtyti. Tai va tas O jūs svarbiausia. Dar ilgis, žiūrėkit, jūs agurką galima buvo pjauti per visą ilgį, jūs vis tiek nuo mažesnį gabaliuką darėt. Kodėl taip darot? Taip patogiau dirbti. Tiesiog dirbti patogiau. Taip. Okay. Tobulėjom visi, bandom technologiškai daryti. Jo. Mhm. Ir aišku, agurko lieka, iš vis nelieka tada, jeigu du kartus. Nes taip. Ilgas, tada truputį toks neaiškus kraštas lieka, kur po to nebent į salotės. Vieną gabaliuką visai galima pastraukti, kitą gabaliuką. Vis tiek, vieną sushi niekas negamina. Taip. Gaminam iškart šeiminai, draugams, visiems. O restorane mažiausiai 4 galima užsisakyti, taip? Kaip dažniausiai? Ar čia 6? Restorane... Užsisakyti galima 8 gabaliukus. Likus, nes pavyzdžiui, aš suku vieną porciją taip. Ir pjaustau jai 8 gabaliukus. 4 gabaliukų negali likti ir gulėti, laukti, nes sušius reikia suvalgyti. Pagaminam, pusvalandžio bėgį mes jas suvalgom. Nepaliekam jų kažkur šaldytuvę, kažkur pastovėti, pagulėti ir taip toliau. Tai geriausia yra pagaminti iš karto. Ir iš karto suvalgyti. Vis tiek, žalia žuvis, negalima jos laikyti ilgai, tuo labiau ryžiai šiek tiek yra šilti, daug ingredientų čia. Ir gerai, dabar lėčiau. Dabar lėtai, lėčiau. Dabar žiūrėkit lėtai, kaip darot, aš suprantu, jūs turite taip. Visas galimybės, ar sekundę padaryti. Pirštai taip, pripratę taip dirbti. Gerai, dabar lėtai. Patraukiam savo
sushi. Ta nu, visą, vat, kur paruošiam. Taip, nuo kilimėlio tiesiog į kraštelį. Tada prikeliam. Taip. Parodyk, kaip rankas du pirštus, nykščius apatinius kišam po kilimėlio. Su pirštais prilaikom ingredientus, manau, nes jie... Sudėtinga, labai lietai. Lietai yra sudėtinga, visada reikia greitai. Gerai. Va, prilaikom ingredientus ir mūsų ryžiai, šitie viršutiniai, turi susijungti su apatiniais ryžiais, kad nebūtų niekur tarpelio. Tada šiek tiek prispausdami suformuojam sushi. Kodėl nereikia va tokių va visokiausių judesių daryti, spaudinėti va taip, taip. Aha. Nes bambukinis kilimėlis tas ir padarytas, kad tas pagaliukas jis yra kietas. Ir kai mes ant jo paspaudžiam, jis spaudžia per visą savo ilgį. Supratau. Štai, šiek tiek vandens, sušlapinam šiek tiek. Keturis pirštus. Grinai šiek tiek porą lašų, nori lapus sausos, jis labai greitai geria vandenį ir tokiu būdu jis viskas prilipo. Sušis pas mus yra paruoštas. Sutrombuojam galus, ingredientai turi būti visur, nes jeigu mes nedadėsim iki kraštų ingredientų, gausis pas mus du gabaliukai tiesiog tuščių ryžių. Su mažu gabaliuku noriu, kodėl aš jį parodžiau, nes lieka visada lašišos likučių ir mes norim kažkas su ją padaryti, tai kad nedaryti ant batonų sumuštinių, mes galim pasigaminti dar vieną japonišką patiekalą. Gan paprastas. Susmulkinam lašišą, ten ar tūną mes turim, virtas krevetės, nesvarbu. Galim pagardinti kažkokių padažų, galim tiesiog žaliai įdėti. Padarom tokį kaip cilindriuką ryžių. Šiek tiek nori lapą kraštelį. Ir padarom japonišką klasiką, kuri vadinasi gunkanas. Čia gaunasi pas mus tuščia, toks kaip kibirėlis. Ir į vidų įdedam savo norimų ingredientų. Mes garam dar vieną patiekalą. Ir išnaudojam visus savo likučius į savo maistą. Liuks, gerai, tai dabar norint, kad jis keptų, mums reikia jį paniruoti dar, ne? Paniruoti, taip. O mes krevetės buvom pasiruošę, todėl kad galima arba kam? Krevetės irgi norėčiau parodyti, vis tiek kepam sušius, pas mūsų aliejus įkaitintas ir galim paimti dar krevečių ir pasigaminti dar savo vieną patiekalą, irgi japonų mėgiamą krevetės tempūroje. Taip. Tai svarbiausia nuvalyti, viską ištraukti, kad nieko čia neliktų. Šiek tiek įpjaunam, kad jinai išsilygintų. Aha. Ir tada lengvais judesiais prispausdami krevetę, kad į tarp pirštų išlystų, ją sumaigome. Gaunasi tokia ilgesnė krevetė. Kaip gyvatė. Nu, taip. Ir po to ją paniruosim ir kepsim. O kodėl jūs pailgą visgi daro, to negalima būti nes iš karto? Bus ši čia plona, aha, o čia stora. Ai, okay. Ir kai čia jau iškeps, tai odegėlė jau sudegs. Ir tada gaunasi taip skanu. Turiu specialius tempūros mišinį, ryžių miltų. Kuriuos galima nusipirkti irgi. Galima nusipirkti parduotuviai. Jo, jeigu jau perkat sušėm visus dalykus, tai tikrai ir šitas dalykus yra. Atšaldykit vandenį. Taip. Reikia, kad būtų šaltas ir nemaišykit su mentele. Maišykit būtinai su rankom. Tempūros toks ir yra dalykas, jinai turi būti šiek tiek su gumuliukais. Neturi būti vientisa. Kaip, ne kaip lietinių tešla. Taip. Vientisos masės mums nereikia, reikia šiek tiek sumaišyti. Turi būti gan skista, bet tų visų gumuliukų šiek tiek pas mus turi likti. Ir jeigu žadat iš pradžių padaryti tešlą, o po to sukti, tai įmeskit keletą ledukų į tešlą. Tada ji būna puresnė, kai iškepa ir žymiai traškesnė. Taip, tai patikrinom aliejus, puikiai aliejus įkaitęs. Turi būti įkaitęs, bet svarbiausia pasižiūrėkit, kad jis nedūmintų. Jeigu aliejus pradeda dūminti, jis jau dega. Tai yra negerai. Dabar norėdami perpjauti sushi, sudrėkinkite peilį. Čia dar vienas patarimas, kad jūsų ryžiai nepriliptų prie peilio. Paniruoti būtinai mums reikės. Galima tiesiog tempūroje, bet mes visi jau pripratę prie duonos džiuvėsėlių panko. Kaip matot, čia visur gabaliukų yra. Tai čia viskas tvarkoj. Jo, viskas tvarkoj. Jie prikeps. Per kiek laiko turi vienas sushi meistras pagaminti?
Susukimas. Aha. Minutė. Minutė. Minutė ir jau sušis paruoštas. Tada pateikimas. Tai kažkur užtrunka vienam sušį. Kažkur apie pusantros minutės. Ko labiausiai nemėgsta, žino, kai būna restorane, kai užsako, o vėl tas pyragėlis, arba o vėl tas ten kažkoks tai tartaras, ar dar kažkas. Yra kažkoks dalykas, kur mažiau meistrai mėgsta, kai žmonės užsako. Gal sušių rinkinius, ne? Ne, rinkiniai čia mėgstamiausi yra dalykai, nes labai greitai tu darai, gali paimprovizuoti, sudėti kažkaip kitaip. Aha. Nemėgstamų dalykų, kaip ir jų tokių nėra, būna sušiai. Yra lengvi sušiai. Ai, ir yra sudėtingi, kur labai ilgai reikia užtrukti, daug produktų ištraukti, ant to sušio viską sudėti. O ant viršaus sudėlioti viską, taip. Ne? Tai kai kepsite, būkit labai atsargus, naudokite įrankius. Tai net minutės neužtruko. Čia labai labai greitas dalykas. Labai greitai turi apkept, bet neiškept. Ir kai, pavyzdžiui, valgo į restorane pas mus ir klausia, taigi čia keptas, turi būti viskas iškepta. Ai, okay. Tai visą laiką sakau, kad sušis yra ne keptas, o apkeptas. Apkept. Tai vat, jis turi būti traškus iš viršaus ir žalias viduje. Taip besilaukiančiai moteriai sušio šito geriau tada nevalgyti. Geriau nevalgyti, jeigu yra žalia žuvis. Taip, okay. Taip. Dar vienas patarimas, kai darot namie karštus sušius, taip. Naudokit duonriekį peilį. Viskas labai paprastai, jis pjauna kaip duona ir bus tiesiog labai lengva susitvarkyti su to keptu sušiu, su ta visa plutele ir sušiai bus gražus. Eina kaip ir sviest. Super. Ai, ir keistai, kad pirmą per pusę perpjaunot ir tada dar į per pusę. Aš manau, kad 8 gabaliukai dėl to ir atsirado. Pusė. Visada viską per pusę ir gaunate lygus gražus gabaliukai, nes, pavyzdžiui, į 10 gabaliukų jau sudėtingiau susipjauti, nes reikia pjaustyti iš eilės. Viskas. Ai, va taip, paguldot ir perkeliot. Supratau. Ir kaip matot, ryžiai yra aplink mūsų ingredientus. Jeigu būna tarpelis ir ten, pavyzdžiui, tiesiog nori lapas ir ryžių nebėra. Taip. Automatiškai tenais įteka ten daug aliejaus ar dar kažko. Arba kai valgot su soja, tai pamirkydami tenais viskas apsisėmė tais soja ir jau bus vien tik sojos skonį. Taip. Ir dauguma dar mūsų lietuvių neišvalo tos vidurius, ane, krevečių. Nu, galima nevalyti, bet realiai geriau valyti, ane? Realiai geriau valyti. Čia vis tiek virškinimo traktas krevetės, ją reikia išvalyti. Tai, vėlgi, į tempūrą, palygina mūsų džiuvėsėlis ir į džiuvėsėlis. Ir gaunasi taip mūsų mėgimos jakiebi. Nes kai kurie žmonės sako, o, žinokit, valgiau tokias krevetės, kokios įdomios, pailgos, sako, nes... Jo, tas toks, atrodo, paprastas paruošimo būdas, bet reikia būtinai paruošti, nes tada jas vientisai apkepa. Padėkit šiek tiek ant popieriuko, kad jūs pabėgtų tas visas perteklinis aliejus. Nu ką, pagaliukai. Aš noriu kitą laidą su jumis padaryti būtent apie kaip taisyklingai valgyti, kada ir kada naudoti sojos padažą, kada naudoti vasabį, imbierą ir visus kitus dalykus. Nes manau, kad mes lietuviai labai dažnai nemokam tiesiog su tais ingredientais elgtis. Dažnai būna. A, ne? Tai šiandien nekalbėkime apie sojos padažą, nekalbėkime apie priedus, kurie dažniausiai paduodami prie šių skanėstų. Dabar tiesiog aš noriu paragauti. Gerai. Skanaus. Ačiū labai. Gerai, tik tai va, iš kart pasakysiu. Sushi realiai reikia suvalgyti iš kart, visą dėti į burną. Visą. Jeigu norit per du kasnius, tai turit paimti pagaliukus, atkast, laikyti pagaliukose ir antrą pusę pasiimti atgal. Atgal į lėkštę pasidėti, tai yra nemandagu. Aš tokio traškaus nevalgiu niekada. Ką tik pagamintas? Šviežiausias. Šviežiausias, todėl labai sudėtinga iš karto tokių šviežių suvalgęs, todėl kad dauguma, turbūt jūs irgi sutiksit, kad žmonės išsinešimui arba išsivežimui užsisakinėja. Taip, visi ima namo dažniausiai ir, pavyzdžiui, karštas sušis, kodėl sudėtinga yra tą traškis išlaikyti, nes kai važiuoja namo, tai praeina gan ilgas tarpas laiko ir jis jau būna suminkštėjęs. Tai geriausiai yra
vietoj užsisakyti, vietoj pavalgyti ir tada pavalgysim tikrai kokybišką ir skanų sušį. O į namus geriausia užsakinėti tada nekeptus, galbūt. Taip? Geriausia nekeptus, taip. Nu, arba naudotis tais vėžiais, kurie iš tikrųjų labai greitai, labai greitai atveža. Gerai, nu, bet krevetę tikrai galiu trim kasniais suvalgyti, ne? Krevetę galima. Labai skanu. Kodėl visgi sušiai? Kodėl sužavėjau? Nes daromi sušiai po vieną. Nedarai iš karto labai daug visko, darai tik tai po vieną, susikoncentravęs į vieną tą darbą. Atrodo, kad suki daug skirtingų sušių, bet realiai ingredientai tie patys. Ir kiek galima iš 5 ingredientų padaryti skirtingų sušių, skirtingos skonio, skirtingos išvaizdos, tai tiesiog įvairovė yra žiauriai didžiulė. Ir tas yra įdomiausia, kad supranti tada, kiek iš poros ingredientų gali padaryti skirtingų, bet ir to pačiu atrodo to paties patiekalų. Meditacija tam tikra. Ne? Taip, taip, taip. Gerai, Aleksiau, ir mėgstat kavą? Mėgstu. Be kavos virtuvėje rytas neprasideda. Tai kad įsirinktumėt pačios skaniausios kavos iš didžiulės kolekcijos, dovanoju jums. Ačiū jums.